Labas vakaras, sveiki atvykę į krepšinio šventę Šiauliuose, Šiaulių arenoje. Šiandien atvyksta daugkartinis Lietuvos čempionas, tai yra Kauno Žalgiris, na ir be jokios abejonės. Šiauliuose šventė, tai matosi ir tribūnose, ypatingai kalbant apie žingsnius. O čia puikus perdavimus ir Ulanovas. Edgaras Ulanovas, o čia ir Antanas Kavaliauskas krauna kamuolį iš viršaus. Tikimės, kad tikrai yra galimybė pailsėti tiems labiausiai patyrusiems žaidėjams. Ir puikus perdavimas po krepšių, dėjimas iš viršaus, dviem nuo vidurio poliai, žaidžia Šiauliai, Ekodas ir Vestas. Oi, koks blokas! Vangiai ginasi, kodėlgi nemetus ir atakuoja iš trijų taškų zonas, pataiko, po to dar viena klaida iš keturių. Valinsko perdavimas, Brokas matomas pelno taškus į rytį sabą, bet čia pražangos teisėjų nuomonė nebuvo, o čia, na, panašu, ir skuodžiai prieki Bomanas, čia Lekavičius norėjo pražangos, o... Gražiai žaidžia Bomanas, labai sudėtingas metimas ir jis yra taiklus. 6 taškai. Čia Kavaliauskas, na. Vartenšteinas įsibėgėja iki galo, na. Edgaras Ulanovas, puikus perdavimas Vestermanui, na ir vėl. Ir dabar turi ilgą pranašumą prieš Bomaną, nusprendžia netakuoti, o čia štai taip. Žinomas kamuolys į žaidimą. Ir štai tokie du taškai. Devinas Patersonas ir dėjimas iš viršaus. Valinskas. Valinsko reidas, gražus du taškai. Pataikė 3 dvitaškius iš 4, prametė būt 3 taškius, atliko rezultatyvų perdavimą. Sveikinimai Žalgirio gerbėjams, užuojautą Šiauliams, išgyvenantiems turbūt tokius sunkius laikus, kurių Šiauliai neišgyveno galbūt per visą savo klubo istoriją.